Aik, tu černiau nešok. Žiauri easy atrodo. Supranti, jeigu tu keisinsi, tai tu žinai, jeigu čia pofigi, nu ir nuskrisi. O jeigu čia priekis ir taip, tu atsiguli čiuožį ir ten šokį. Tai va būtent, front keisinį ir tada. Ant pilavokų. Kaip pingvins. Bet šiaip kietas per šitus, aik, tu čia gerai. Tai davai, bandom, kas bus, tas bus. Kas bus, tas bus. Kas bus, lazdynai netoli. O! Nice! Malačios! Yeah! Jūsų